Ieva Marija Baranauskaitė ir Rokas Beliukevičius. Scenarijus Arūnas Kazlauskas. Kostiumai ir scenografija Diana Kuzmickaitė. Gero, stiprių emocijų ir įsimintino vakaro. Kaip nuo kalno aukštybių valdovas į bedugnę žvelgia po kojo. Kas tas menkos šviesa? Besiblaškančios kalno papėdai, nykios sielos bevardės, nerimstančios vienišos
aukodami jūs dievus maitinkit, to dievai tegu jūs maitina. Taip, priimdami vienas kitą, jūs aukščiausią palaimą patirsit. Neaukojamas viešpačių darbas pančiai skirsta šitam pasaulyje. Užtatai tik aukodamas reikia, kad nebūtum savo veiklos suvaržytas. Pasikliausim aukamo lankomo, kai praamžio ažolo sybai, iš tamsos aukštyn gyvastį neša. Taip garbingosios protėvių dvasios šalia mūsų stoja į gretą. Kaip iš vėjo plaškomos sėklos, naujas daigas šauna į dangą. Taip iš karo įveikus savo baimę gims gentis su dievais lygia vertė. Nieks negali šviesos pasisavint, iš širdies degančios meilą. Televeli, liepsna tavo maldos, sviesk aukštyn viską ugnį.
blėstančios kelionės.
pasauliai tarpusavį kaunas. Žemėj vėlinas per kūnas dangui. Atsiduokime jų maloniai, kas troškimų visų atsisako. Kas nei džiaugiasi, nei nepakenčia. Gera ir pikta, išmintis to tvari, mano broli. Nespindės tau ugnis anai mėnuo, kas atėjo tenai, tas negrįžta, tai slaptinga mano buveinė. Programa veda trikupai vartai. Geidulinių godumas ir pyktis. Jie bematant pražudo sielą. Šių trijų tegu vengia kiekvienas. Aš siunčiu gyventi iš naujo. Neaprėpiama daugi būtybių.
prigimtis savo galiam beribėm jas. Bejėgės kuriu be jų valios, aš liepsnoju, aš deginu viską. Sulaikau ir pasimčiu lietų, aš mirtis, aš nemirtingumas, nebūtis. Ir būtis, aš keleivi, aš atskleisiu dabar ligi galo, kas išmanimas, kas tik tai žinios. Jei suprasi gerai mano žodį, nereikės tau suprasti nieko kito. Jei žmogus atsisako veiksmo, jis neveikiantis nepasidaro, nes pati neveikla savaime nesuteikia jam tobulumo, kas yra niekada neišnyksta, ko nėra niekad neatsiranda. Daug būvius atskyrusius ribą, aiškiai regiai suprantantis tiesą, tai atliki, kas reikia atlikti, negaidaudamas atpildo laisvas tas, kas veikęs traukęs pančius, nusipelna aukščiausios palaimos. Šviesos pasisavint iš širdies degančios meilę, tas, kas veikia sutraukęs pančius, nusipelno aukščiausios palaimos. Nieks negali šviesos pasisavint iš širdies degančios meilę, tas, kas veikia sutraukęs pančius, nusipelno aukščiausios palaimos. Nieks negali šviesos pasisavint iš širdies degančios meilę, tas, kas veikia sutraukęs pančius, nusipelno aukščiausios palaimos.
Atskyrusią ribą aiškiai regi. Suprantantis tiesą. Tad suprask į būtybių viltį. Nuoširdus ačiū visiems, kurie šį vakarą praleidote šioje premjeroje. O šį nuostabų vakarą mums dovanojo atlikėjai, solistai, Diviriksas, Artūras Murauskas. Pasiruošit, pakviesime dar vieną atlikėją, Televeli Kristupas Gilys. Alkantas Dainius Balsys. Medeinė Liucija Nardatavičiūtė. Lėta Emilija Bagdonaitė. Uf.
choras Darius Krasauskas, Julius Andrikonis, Dainius Balsys, Paulina Simutytė, Inga Šepetkaitė, Ana Palukord. Taip pat muzikantai, vokalas ir klavišiniai instrumentai, Ieva Baranauskaitė. Mušamieji instrumentai, Kristupas Kmitas. Elektrinė ir akustinė gitaros, Justinas Žilys. Bosinė gitara, Gabrielius Rimeika. Saksofonas, Danielius Pencerovas. Styginių kvartetas Magnus, Alina Šulgienė, Rita Bieliauskaitė, Ieva Šerbekaitė ir Solveiga Vėbraitė. Šokis Ema Senkuvienė, Kristina Gudžinskaitė, Sovijus Adrian Karlo, ir Andijus Paulius Prievelis. Šį renginį rėmė Lietuvos kultūros taryba, Lietuvos Respublikos kultūros ministerija. Projekto globėjas Raseinių rajono savivaldybė. Tai šiaip taip išpainiom atminimo dovanas, kur čia yra sidabrinė mūsų premjeros muzikinio spektaklio simbolis. Ir pirmiausia, norėčiau šitą gražų suvenyrą mūsų Ievai įteikti. Nežinau, tai yra jos didžiausias nuopelnas ir aš tikrai džiaugiuosi, kad mes susitikom ir kartu padarėme šitą jo padarimą. Dar labai norėčiau pristatyti Arūną Kazlauską, be kurio šito projekto net nebūtų gimęs jisai. Kol liko laisvas mikrofonas, bėgam ir mes. Tai irgi norėtume labai padėkoti Arūnui Kazlauskui, kuris subūrė šią gentį tiek scenoje, tiek už jos ribų. Visiem čionais pasirodysiem, susirinkusiem, tai buvo įspūdinga įžanga į mūsų miesto šventę turbūt. Tad ačiū Jums labai ir norėtume pasveikinti, kiek įmanoma, kiek galime nuo širdies į širdį. Dar kartą paplokime visiems, šiandien mus pradžiuginusiems. Ir labai didelis ačiū paplokime ir savo, kad šį vakarą išėjome, pabuvome ir dalyvavome visi kartu. Ačiū Jums.